kažkodėl man atrodo, kad šitie rinkimai eis į Lietuvos istoriją. Kaip labiausiai nedemokratiški rinkimai. Ypač pasiruošimas šitiems rinkimams. Kažkaip man atrodo, kad Lietuvoje liko tik tai demokratijos šydas, o ne demokratija. Jeigu net prezidentė agituoja už jai priimtinas jėgas, tai aš manau, kad tik demokratijos šydas. Dar gal atsiras pavadinimo šitų rinkimų, nežinau, už metų, dviejų, trijų, kaip teisėsaugos, teisėtvarkos arba jėgos struktūrų įtakojami rinkimai. Kad politika jas tas struktūras panaudoja savo valią. Ir labai gaila, kad sistema priešinasi ir žmonės balsuoja, nebalsuoja, bet valstybėje gyvenimas nesikeičia. Tokios kažkokios tai nuotaikos, gal dėl lietaus. O prognozės partijai vis dėlto nenukabinę gal nuotaikos, viltim kokiam? Na, žinot, manyčiau, kad turėtume turėti tiek, kiek turėjom anoj kadencijoje. Su kuo eitumėt į koaliciją ir su kuo tikrai neįtumėt? Na, tik nepatyrę politikai sako, kad neįtumėt su kažkuom. Aš asmeniškai nenorėčiau darbuoti su konservatoriais ir liberalais. Jeigu jūsų partija nepateks į Seimą, ar planuotumėte jungimąsi su kokia nors kita partija? Na, pirmas dalykas, kad pateks, tai į antrą klausimo dalį sakyti nėra ko. Esate įsitikinęs, kad pateks? Be abejo, 100%.